Labadiena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individuali taro kortų prognozė poniai B. Ir jūs, ponia B, norite sužinoti, kaip toliau viskas dėliosis jūsų gyvenimą, nes vyksta skyrybos ir jūs norite sužinoti tam tikrus dalykus, ar vyras tvirtai apsisprendė skirtis, kaip bus su butu, kaip su jūsų darbu. Su darbu, ar jis bendraus su vaikais, ar nenorės kažkada grįžti, jūsų sveikata, vairuotojo pažymėjimas, mokslai. Taigi pažiūrėsime visus šios jums svarbius dalykus. Prieš pradedant, noriu pasakyti dėl gimimo datų ir suderinamumo. Žinote, jūs pagal stichijas esate absoliučiai vienas su kitu nesuderinami ir taip gan ilgą laiką prabuvote kartu, matyti vienas kitą ir vienas ir kitas dėt didelės pastangas, kai dabar tų pastangų nebėra arba noro būti kartu nebėra, nors pas vieną, jau ir, kaip sakoma, stichijos pradeda nepadėti, o trukdyti. Taigi nesuderinami esate pagal gimimo datas ir stichijas, o toliau dabar žiūrėsime visą situaciją, ką jis masto, ką jaučia, ką planuoja, kas čia vyksta, kodėl jis nori skirtis ir koks jo apsisprendimas tą daryti, nes jūs klausėte, ar jisai tvirtai apsisprendė skirtis. Ką jisai masto? Nepasakyčiau, kad jisai yra tvirtai apsisprendęs, tačiau nori. Jam nesusiderina kažkokie tai dalykai. Dabar jisai yra užsiblokavęs nuo jūsų. Apmasto, atsiskyrėlis krenta. Nu, toks, žinot, atsitolinės nuo visko į save. Į save įlindęs ir mąstantis tik apie save ir apie savo gyvenimą. Ir štai išlindo priežastis. Priežastis yra kita moteris. Taigi viskas aišku, kaip ant delno. Jisai ilgisi kitos moteris, bendrauja su kita moterimi. Laukia kažkokios tai situacijos, galbūt pas tą kitą moterį yra kažkokia nesuderinama situacija, todėl dar laikosi kaip užsiūlo pas jūs arba į jūs, dar skirybų kaip ir nėra, bet ir ten dar kažkokios tai aiškios pradžios nėra, yra kažkokia tai trukdžiai ir kabliukai. Bet bendrai paėmus, žiūrėkite, jis planuoja gyvenimą, su kita dama, bendrauja su kita dama, taip kad ryšiai jo keliauja iki kitos damos. Dabar ar galima šitą damą identifikuoti? Mėginti galima, bet tai nebūtinai taip. Jinai gali priklausyti vandens stichijai ir gali būti gimusi rudenį. Arba šiaip šita būtent taurių karalienė gali būti priskiriama jaunesniai, naivesniai, moteriškai, empatiškai, neva šiuo metu mylimai moteriai. Tai va, jisai galvoja apie šitą moterį ir apie ateitį su ja. Tačiau, kadangi ten nėra viskas visiškai aišku, kaip kas bus, tai jisai dar ir nesiryšta konkrečiai skirybom paduoti ar ten kažką. Prisibijo. Bet matote, ne todėl jisai neskuba dar skirtis, ne todėl, kad jūs dar myli, ne, čia dėl savęs, o jeigu nepavyks su jie, o jeigu kas nors ten ne taip, o aš tada liksiu ir be šeimos, ir be tos moters, va kokios mintys yra pas jį. Kokius jausmus jisai jaučia jums? Nėra jausmų, yra apatija ir nenoras jūsų klausytis, nenoras jūsų priimti, jūsų pasiūlymų priimti, nenoras su jumis tartis. Ir pas jį dabar yra, matot, iliuzijos. Čia yra korta, kuri rodo, kad jisai yra kaip apsvaigęs. Kaip apsvaigęs, apsinešęs nuo kažko, nuo kažkokių tai tokių psichotropinių medžiagų ir jis įsivaizduoja. O čia dvi kortos, kurios vat kartu sudėjus, nu, iš vis yra, atrodo, kad jisai kažko pavartojas. Gal jisai kartais ir alkoholio
mėgina, bet šiaip tai kortos gali rodyti, kad jis dabar, jo jausmai yra tokie pakylėti. Ir matyti dėl tos naujos damos. Ir jisai mato iškreiptą realybę. Jis galvoja, kad su jie kas nors ten susidėlios ateity labai laimingai. Deja, maksimum, ką jis įsivaizduoja, gali susidėlioti 30%. Tai va, dabar jisai euforijoje, čia man bus naujas gyvenimas, nauji santykiai, šį naują gyvenimą susidėliosiu. Čia bus ir smagus seksas, ir smagus bendravimas čia su kita. O dabar ta šeima tokia nusibodusi, rutiniška, čia vaikai, čia reiškia ir moteris nusibodusi. Reikia naujos, reikia šviežiai, reikia prasmingai ir įdomiai čia pradėti gyventi. Pas jį va tokias mintis, bet jisai kojom žemės nesiekia ir jis nusivils, nieko čia jam nesigaus. Aha, iliuzija. Vat šeima mato kaip iliuzija. Vat ir dar toks pojūtis, kad jisai šeimai pasakoja geras nesąmonės, tai ko nežada išpildyti. Žodžiu, netikėkite juo, jis pats netgi nėra tikras, kodėl jis taip daro ir į kurią pusę jis stumia savo gyvenimą. Taip, jo planai, kokie dėl jūsų. Ir nutarėsi su kažkokiu vyriškiu, gal su kokiu draugu, bendradarbiu, giminaičiu, gal kokiu juristu, pavyzdžiui, advokatu. Na, yra gudravimo tokia kaip vagies korta. Gal su kažkokiu vyriškiu tarėsi, kaip gudriai situaciją prasukti. Ir tą situaciją prasukti su finansais ir moterimi. Tai galite būti jūs, tai gali būti dar kažkokia tai dama. Nu, čia pasitarimas su kitais žmonėmis ir seka labai situacija. Arba pats slepiasi. Vat seklio korta yra. Jūsų pusę pažiūrėsiu. Nu, jums bokštas, viskas sugriuvo. Reiškia, ką jūs statėt, ko vylėtės ir tikėjotės, viskas dabar yra sugriauta. Net pamatų nelikė jūsų galvoje toks. Oi, ir velnės, ir baimės. Velnės su bokštu. Oi. Pas jūs yra ir pyktis, ir agresija, ir apmaudas, ir nusivylimas, ir prisirišimas, ir nežinojimas, ką daryti. Nu, toks, žinote, atrodo, kad dar truputį ir išprotėsiu. Va toks ant išprotėjimo ribos. Vat pas jį didelė koncentracija į save, o pas jūs chaosas galvoj, labai sunki pas jūs situacija. Bet jūs vis dėl to dar randate sveiko proto pamastyti. Ką jums daryti, kad sėkmingai išlaviruoti iš šitos šiandien susidariusios be galo jums sunkios situacijos. Taip jūs labai sunkiai išgyvenate, matosi pagal kortas. Dabar jūsų jausmai, jausmų zona. Irgi 5 taurės, didelis nusivylimas, didelis liūdesys ir žinot, stenkitės, mėla, b, nežiūrėti. Korta rodo, kad jūs ne į tą pusę žiūrite. Jūs mėginate žiūrėti ir gelbėti, ar tai galvoti apie tai, kas yra jau sugriauta. Atsisukite į tą pusę, ant ko galima viską dar statyti. Tai yra vaikai, tai yra jūsų jėga sveikata, tai yra dar jūsų jaunystė, tai yra jūsų dar, na, sakykime, nekilnojimasis turtas. Vat, ant to, kas liko, reikia statyti, reikia orientuotis į tai, kas dar yra. Kas sugriauta, sugriauta. Kaip sakoma, pagal velnio kortą, tegul ir velniai atima viską. Bet dabar jau atsisukite į tai, ant ko liko. Ką dar turite? Va, informacija, vaikai. Nu, ir ramiai iš kažkur gauti finansus. Beje, vaikai ir finansai gal čia net duoda suprasti apie alimentus kažkokius. Tai. Gerai, žiūrime dabar. Ką jums daryti? Lovers, pasirinkimo klausimas. Ką jums rinktis? Nu, matosi kraujuojanti širdis, meilės trikampiai, senos nuoskaudos. Tai yra arba vaiko korta, arba naujos meilės korta.
Reikia susitvarkyti jums su išgyvenimais, mintimis ir emocijomis. Ir žodžiu, kortos rodo kovoti. Kovoti dėl savo finansų, namų, finansinės nepriklausomybės, finansinės gerovės jūsų ir vaiko. Daryti, kad ir skaudžius širdžiai pasirinkimus, kad ir eiti į konfliktą, bet iš šitos situacijos užsitikrinti savo kuo daugiau finansinio pagrindo ir gerovės, taip pat ir vaikams. Plius užuomina spjauti į jį ir galvoti apie naujus santykius, tačiau romantinius be įsipareigojimų. Kol kas nėra jokios kalbos apie kitą ištikimą ilgalaikį partnerį. Tai yra tik tai psichologiniam užsimiršimui, o šiaip draugystė. Draugystė pagalba iš šono, jeigu šiai dienai jums yra įmanoma pagal jūsų psichologinę būklę. Galbūt tai yra ir neįmanoma ir tokių minčių pas jūs gal net nėra. Bet į pirmą planą eiti, kad ir į konfliktą, bet dėl savo gerovės. Nieko neduoti, nieko nenusileisti, nieko neatiduoti, jokio komforto jam nesuteikti. Gerai, pažiūrėsime dar plačiau, kas čia vyksta. Dabar ką jis masto apie tą kitą damą ir apie savo naująjį gyvenimą, kas ten yra? Oi, romantiškas riteris ant balto žirgo. Oi, nauja meilė pas jį yra. Ir jisai galvoja apie save. Va, kaip. Apie save ir aišku masto apie savo santoką. Ką dabar daryti su savo santoka? Ką daryti su tais kanonais, su tais raiščiais? O jisai taip nori iš naujo polėkio dėl naujos moters, naujo gyvenimo. Jo jausmai tai moteriai. Išlenda moteris, bet išlenda ir finansai. Aha, finansiniai klausimai irgi yra problema ir kliūtis. Jis dabar pakibęs finansuose, pakibęs įsipareigojimuose, pakibęs tebėra santokoje, pakibęs visur. Jo planai dėl jos. Seksualiniai, aistringi, nusiteikęs, bet kol kas nori nusimesti naštą, matyti šeimyninę naštą. Ir irgi ne iki galo pasirengęs. Žodžiu, vaikinas, vyriškis šitas, jūsų vaikų tėvas, jūsų vyras, nėra dar visiškoj koncentracijoje. Galima sakyti, atsakant į jūsų klausimą, ar jis tvirtai nusprendė skirtis. Ne, netvirtai, todėl kad yra daug braškančių pas jį kampų. Ir dar neaiški ateitis, todėl jisai labai norėtų vieną koją būti santokoje, kitą koją būti naujose santykiuose. Ir jeigu kas blogai, parbėgo greit atgal, o jeigu kas visai gerai, tada jau ir metu šeima. Tai čia su meilė atsidavimu ištikimybė nėra nei kalbos, čia yra akivaizdi išdavystė ir jūs šitą žmogų jau turite vertinti kaip išdaviką. Nebegalite niekada juo pasitikėti, nieko nereikia jam atleisti, nieko nereikia jam lengvinti, nieko nereikia jam dovanoti. Toliau, ar ta kita moteris, ką ta kita moteris masto? Na irgi meilė, nauja meilė ir galvoja, kad čia bus ilgalaikiai rimti santykiai, jinai jo ilgisi laukia, nesulaukia, jos jausmai. O žinote, ten irgi yra kažkokios peripetijos, tai ten yra irgi galbūt jis ir dar vienas vyriškis, gal koks buvęs ir kažkas, ir ten irgi nesusišnekėjimas yra. Dabar jinai ką planuoja? Nu, turi planų pasimatymams, kažkokiems susitarimams, internetinėje erdvėje bendrauja. Ir kol kas viskas yra slapta. Nenustepčiau, kad jinai ten irgi turi kažkokių, tai, sakykime, įsipareigojimų ir gali slėpti, ir gali bijoti, ir nesakyti. O gal jie abu yra santykiuose. Nu, čia žinot, tokia, kaip sakoma, pagal tamsos ir paslapties kortą, tai yra tamsi situacija, slepiama situacija.
Jūs dabar klausėte dėl buto. Kaip su juo? Jisai teigia, kad butą paliks vaikams. O čia rodo vėl jį romantikų. Kol jisai romantiškai nusiteikęs ir galvoja, kad jam viskas bus gerai, tai viskas tvarkoja. Kai jisai tik tai nusileis ant žemės, jis gali nebenorėti to buto palikti. Taip. Ir sakote, nenori jis į teismą eiti. Na gerai, žiūrėkime, kas čia yra per situacija su tuo butu. Aha, permainos laukia, reiškia jo pervažiavimas, permainas, pasikeitimas ir susiję su meilė ir romantika. Aišku, aš ką tik ir sakiau, kol jie ant sparnų veža tą naują meilę ir romantiką, tol lengviau, reiškia, manyti ir tikrai jisai nusiteikęs, būtą paliksiu, viską paliksiu, toj bus nauja meilė ir naujas mano gyvenimas. Pabaiga, reiškia, čia pabaiga. Pasaulio paskutinė arkano korta. Čia žiūriu prieš istoriją. Reiškia, bus pas jį naujas gyvenimas. Gerai. Aha, jo galvoje dėl būto dar yra kažkokių tai paslapčių. Beje, čia gali tiesiai rodyti slepiamą meilužę, kitą moterį. Ir planus dėl jos. Ko nematote? Konflikto pykčio kažkokio tai ir tikslo. Oi, dar bus pykčių ir konfliktų ir senų nuoskaudų. Ir dėl to būto irgi. Kas čia toliau? Santoka. Pakibė viskas bus. Niekas čia greitai jums to būto jokio netiduos. Mes žiūrime dabar maždaug metams laiko. Tai dar čia ilgai bus pakibusi situacija. Tas būtas bus dar nepadalintas ir niekas čia neaišku. Kaip jisai mato? Jisai mato nepriklausomą finansuose save. Kaip jūs? Jūs norite aiškumo. Ir vaikams aišku pastogės. Viltis ir baimės. Kad jis dirbs, uždirbs alimentus, dar mokės ir kuo viskas baigsis, mirties korta. Mirties korta yra, jinai sako, kad taip kaip buvo, niekada jau nebebus. Tai reiškia, jūs negalėsite tam būte toliau kartu gyventi kaip šeima. Jūs nebegalėsite niekada juo pasitikėti, niekada. Ir kortos netgi nerekomenduoja toliau save identifikuoti kaip šeimą, jūsų santykiai jau yra sugriauti. Jau jų nebėra. Jau jokios šeimos nebėra, jokių santykių nebėra. Yra išdavystė, niekšinga išdavystė ir viskas. Dabar žiūrėkite, gali būti užsibuvimas ir po to neaišku, ar tą būtą jisai atiduotų. Ką jums daryti? Ką jums daryti? Beje, ką jis gali reikalauti už tą būtą? Aha, čia yra dar seklio korta arba vaiko korta ir velnio korta. Žiūrėkite, jisai vis tiek manipuliuos ir kažko norės. Gal jisai norės, kad jūs elementų atsisakytumėt už tai, kad jisai neva būtą palieka. Gal jisai dar kažkokių tai išlygų norės. Žiūrėkite, nepasitikėkite juo. Alimentų atsisakyti nei už ką nesugalvokite, nei už ką nesugalvokite, būtinai alimentus tegu moka, būtinai ir dar kartą sakau, būtinai. O būta, jeigu tikrai jisai va, kol bus romantiškai nusitikęs kitos moters meilužės atžvilgių, gerai, tegu palieka vaikam, bet mažai tikimybės dokumentaliai ar tai prieis, todėl kad jisai paskui, kažkaip su kieno čia pagalba. Su kažkokio advokato, ar ateityje suprantate, arba su kažkokios moters dar spaudimu, jisai po to nebenorės to būto palikti. Ir todėl jums, pavyzdžiui, sakykime, alimentus į būtą mainyti, nematau, kad apsimokėtų, tada tegu dalina teismas, vis tiek jūs, aš matau, tam būte liksite su vaikais. Taip, jūs liksite tame būte su vaikais vis vien, o alimentus jis irgi tegul moka vis vien.
Aišku, jis savotiškai kaip ir ale turės teisę į tą būtą grįžti, nes kažkokia dalis jam bus priteista per teismą, jeigu vat neįsusitart gražiai. Bet vis vien jums naugindingiau, kad jis ir alimentus mokėtų ir jums teisiškai priklausys vis vien gyventi. Taip, o namai jūsų bus. Nesvarbu, kad ten jisai turės teisę įeiti tos namus, jokios naudos jam iš to irgi nebus. O kortos iš anksto irgi pasakė, kad iš šitos namus nuolatinai gyventi kažkokio kito vyriškio artimiausių metų jums irgi nereikia. Galite šiaip tik tai draugauti, gali kaip draugas atvažiuoti, kaip pagalbininkas naujas vyriškis. Tai va, tai jokių jam išlygų, jokių nori būtą vaikam palikti, tegu palieka, tegu atsisako, ten kaip kažkaip teisiškai savo dalis, bet alimentus irgi tegu moka. O jeigu jau jisai norės alimentų sąskaitą, ta būtą palikti, tai jokių būdų. Jūs ar taip pat taip liksite tame būte vienas dalykas, o kitas dalykas alimentus tada irgi gausite. O išdavikams dovanoti tokių dalykų, tokių malonių ir palengvinti jiems čia naują gyvenimą irgi nereikia. Dabar jūs klausite dėl darbo, kaip jums seksis po dekreto naujame darbe. Kaip jums seksis po dekreto naujame darbe, žiūrime. Gerai, šansas grįžti į darbą yra kaip naujas kelias, kaip naujai atsigavusi, bet truputėlį būsite tokia kaip ir naujokė, nulinukė. Kai kas bus pasikeitę darbe, kai ką reikės truputį išmokti, arba bus kažkokių naujienų ar naujų žmonių kažko. Gali būti konfrontacija, bet jūs atsiginsite, ko jūs nematote. Gali būti dokumentai, naujos sutartys pasirašomas, ar ten dėl finansinio dydžio, dėl atlyginimo, dėl kažko. Gali būti pasiūlyta. Žodžiu, atlyginimas nelabai jūs, kaip sakyti, džiugins, arba pasiūlymai naujos sutartys darbo, va ten, nu, vis tiek kažkaip tai reikės pasirašyti kažkokius dokumentus, ar tą atnaujintą darbo sutartį, ar kažkaip ten, bet, žinot, finansinė išraiška ir visos tos sąlygos nedžiugins, jos nebus pagerėjusios, jos gali būti suprastėjusios. Kaip toliau... Žodžiu, rodo darbą arba rodo dar mokslą. Jums reikia atkreipti dėmesį į mokymus, apmokymus, kvalifikacijos kelimą, kursus, seminarus. Skubėti su naujojomis, naujienomis, pasikeitimais ir taip toliau. Ir beje, jūs uždavėt klausimą dar. Norit pabaigti mokslus. Taip, tai jūs būtinai juos kipkit, jūs būtinai juos pabaigit, jūs būtinai tos mokslus irgi orientuokitės. Ar jums pavyks pabaigti? Taip, jūs stebėsite informaciją ir taip likimo ratas, taip, jūs turite visus šansus tos mokslus pabaigti. Kaip save matote tame darbe, puikiai, kaip kiti mato. Nu, ir kažkokia tai moti, čia jūs pati, kiti mato, objektyviai mato. Tai reiškia, nuo jūsų pačios priklausys, kaip ten bus darbe. Bet žiūrėkite, bus ir tokių dalykų, kas jums nebepatiks ir jūs turėsite vilčių, ar tai didesnį atlyginimą, ar kitas pareigybės, ar kažką. Todėl mokykitės, kad pagerinti savo karjerinę finansinę situaciją. Viltis ir baimės ir kuom viskas baigsis darbe. Nu, žinot, reikės kažką aukotis, bus pakibimas ir, žinot, atrodo, kad palaukite ar per metus. Ne per metus, bet kai jūs įgausite, ar tai aukštesnį kvalifikaciją, ar tai galimybę rasti dar geresnį tai darbą, ar tai vietą, ar tai daryti karjerą, jūs vat šito darbo vietą, ar tai paliksite, ar tai, nu, kažkas pasikeis. Per laiką pasikeis, bet čia kortos rodo, va čia yra mokslas. Po to, kai jūs įgausite aukštesnę kvalifikaciją ir galimybę daryti karjerą, tada jūs paliksite šitą situaciją darbe, kokioj esate ir kuri jūs nelabai tenkina. Taigi, ateities perspektyvos yra geros. Iš šitą darbą grįšite, ne viskas jums patiks, todėl po to mokykitės ir ateity bus pasikeitimų darbo srityje. Į gerą pusę turiu omenyje. Toliau jūs klausite. Dar klausite dėl savo sveikatos. Žiūrime dėl jūsų sveikatos, kokia bus sveikata.
Žiūrėkite, rodo greunantį griuvimas. Sveikata, aišku, bus jūsų gerokai sugadinta. Jau jinai dabar yra gadinama, tai yra laužoma, gadinama jūsų sveikata. Netikėti gali būti uždegimai, netikėti gali būti kažkokie kūno temperatūros sviravimai ir taip toliau. Ir tai yra prieš istoriją šeimos reikalai. Vėl santoka, ko nematot. Kad viskas yra susijęs su... Žiūrėkit, visa jūsų sveikata priklauso nuo situacijos šeimoje. Šeima, santoka, o čia jisai. Jisai gadins jums sveikatą. Jisai pagrindinė priežastis, kas gadins jums sveikatą ir kas jau gadina sveikatą. Žiūrim toliau. Dabar taip, rodo, kad jūs turite save imti rankas kaip magas arba netgi tam tikrus atributus pasiimti, kažkokias apsaugas, amuletus užsidėti, kad jisai negalėtų šito negatyvo jums skleisti. Kad jūs būtumėt savo gyvenimo vadovas. Reiškia, ar tai magijos ritualas koks, ar amuletas, ar kažkas toks talismanas, kuris jūs saugotų. Čia yra magas. Toliau, kitas dalykas. Arba patiimate savai rankas, reguliuojat savo gyvenimą ir žiūrit savo sveikatą. Arba specialistas. Tada jums reikės kreiptis į specialistą. Kad galėtumėt ramiai toliau dirbti arba kad specialistas dirbtų savo darbą ir apžiūrėtų jums sveikatą. Ir kaip save matote? Save matote per emocijas. Kaip kiti mato? Kiti mato kaip mirties zoną, kaip jūsų gyvenime ir sveikata ir situacija viskas keičiasi. Viltis ir baimės, kad eis kažkaip išlaikyti balansą sveikatoje. Ir kaip viskas galų gale bus, viskas bus gerai. Jums pavyks atstatyti savo ir psichologinę, ir fizinę sveikatą. Tačiau būtinai imkit savo į rankas arba atiduokit specialistui arba patikras darykit viską, nes pas jūs yra labai greunančių kortų, kurios tiesiog ardo jūsų sveikatą, rodo taip. Taip, bet jūs išgyvensit, ištversit ir sveikata atsistatys. Toliau, dėl vairuotojo pažymėjimo jūs klausėte, ar jums pavyks išlaikyti ir gauti, na, rodo darbą, įdirbį ir kol kas paslaptis. Kol kas kažkokia tai paslapti, kažko jūs nežinote, jūs dar kažko nežinote. Ar tai, kad sunkuoka su darbu bus suderinti, ar kad daug darbo reikės į tai įdėti, ar tai finansų. Aha, prieš tai noras, ratas, noras turėti tą pažymėjimą. Ką jūs suprantate? Kad jį turėsite ir kad jeigu jums jis reikalingas tiesiog, kad jūs taptumėt va tokia nepriklausoma puiki dama, jums jisai tiesiog yra reikalingas šitas pažymėjimas. Ko jūs nematote? Kad pergyvensite, kad neramu dėl to jums bus. Ir kad arba jūs atidėsite šito vairuotojo pažymėjimo gavimą, arba žinot, dėl ko galite atidėti, dėl finansinių klausimų. Gali susidaryti situacija, kad jūs galbūt norite jau ten eiti to vairuotojo pažymėjimo laikytis, bet gali... finansinis klausimas iškilti, kad kitur prireiks staigiau čia ir dabar pinigų ir vairuotojo pažymėjimo laikymasi teks kažkiek tai atidėti dėl finansinių dalykų. Finansų neužteks. Reikės palaukti. Žiūrėkite, jūs tą vairuotojo pažymėjimą turėsite, bet kiek vėliau negu norėtumėte. Greitai nepavyks čia išlaikyti viską, susikoncentruoti mokslus, viską susimokėti. Jūs jį turėsite, būtinai jums jo reikia ir jūs jį laikykitės, bet tai bus truputį vėliau. Toliau viltis ir baimės. Baimės pas jūs yra, kuom viskas baigsis. Rodo jūs pačią. Jūs esate oro stichijos moteris, kalavijų karalienė ir kuom viskas baigsis priklausys nuo jūsų.
O tik nuo jūsų, labai gerai. Kiti čia įtakos nedarys. Laikas tik darys įtaką, laikas ir dėl pinigų nusikels laikas pažymėjimo laikymosi. Baimių pas jūs bus ir neaiškumo, bet viskas priklausys nuo jūsų. Vadinasi, viskas jūsų rankose, pažymėjimą jūs, jokių kliūčių nėra daugiau, kad jūs negalėtumėte jo turėti. Vadinasi, pažymėjimą, jeigu tik norėsite pati, jį turėsite, išsilaikysite ir galėsite vairuoti. Toliau. Dar kartą grįžtam prie mokslų. Sakot, norite pabaigti mokslus ar mokslus? Pirmiausia, kortos jau sakė, kad reikia, būtinai reikia į mokslus koncentruotis ir reikia juos pabaigti. Ar jums seksis juos pabaigti? Nurodo konkurencija, reikės sugaišti laiko, energijos, ar reikės pastangų dėti. Taip, kas čia dabar dar yra? Pirmiausia, jums aiškiai suvokite, kad reikia pirmą susitvarkyti reikalus su vyru. Va, vyras yra. Ko nematote? O čia jau buvusysis yra. Toliau. Vaikai pasiūlymai. Ir vėl atidėjimas. Jūs pati kiti viltis ir baimės. Ir baimių yra daug. O kuom viskas baigsis, vėl finansai ir sveikata. Tai priklausys vėl nuo finansų ir sveikatos ir vėl atidedama. Žiūrėkit, jūsų vairuotojo pažymėjimas ir mokslai bus atidėti kažkuriam tai laikotarpiui. Ir priežastis yra finansai, vyras, asmeninio gyvenimo, chaosas asmeniniam gyvenime. Trukdo jums įsigyti vairuotojo pažymėjimą, susidėlioti finansus ir kipti mokslus. Todėl pirminis dalykas kortos pradžioje ir sakė, viskas nukirsti kaip kalaviju, jokių daugiau minčių apie susitaikymą, grįžimą, apie tokį kabojimą neaiškioj situacijoje. Marš iš mano akių, tu esi norėjai išeiti, išeik, viskas skiriamės, baigta pabaiga. Pabaikite asmeniniam gyvenime šitas peripetijas, kipkite toliau į vairuotojo pažymėjimą, į mokslus ir į darbus ir į savo gyvenimą. Viskas. Tai yra pabaigta istorija su šito vaikų tėvu. Tegu moka alimentus, lieka tam bute, viskas. Va taip susidėliojat viską. Nes šiuo metu atrodo jums ir psichologiškai, ir finansiškai vat, trukdo judėti toliau vat, šitas nesutvarkytas asmeninio gyvenimo vat, visa situacija. Dabar klausėte dar, ar jisai bendraus su vaikais. Ar jisai bendraus su vaikais. Ribotai. Pirmiausia, jis bus susirūpinęs savo seksualiniu gyvenimu. Ir bus susirūpinęs jūsų taip pat seksualiniu gyvenimu, nes jis po to bus pradės pavydėti. Pradės jūsų pavydėti. Ir, sakykime taip, ribotai bendraus su vaikais, ribotai. Kaip pirma, patenkins visus savo ten reikalus, lūkesčius. Ribotai bendraus su vaikais ir rodo dar tokią priežastį. Ne su vaikais norės bendrauti, bet per vaikus norės pažiūrėti, kaip jūs laikotės arba pabendrauti su jumis. Va toks, jo noras bus per vaikus pamatyti jūs ir pabendrauti su jumis, ne su vaikais. Ribotas bendravimas su vaikais. Bet kažkoks bus bendravimas. Dabar, ar jisai norės po kiek laiko grįžti? Na, jau čia užmetam kortoms, užduodam, reiškia, ilgiau negu metai. Ilgesnį laiko intervalą, nes čia neaišku, kada koks noras čia gali susiformuoti. Pažiūrėkime, ar jisai gali norėti grįžti. Ar jis gali norėti grįžti? Žiūrim, kaip čia bus viskas. O sena istorija rodo seną antikvarinę kortą. Taip jisai pradės galvoti, gyventi prisiminimais ir gali norėti grįžti, todėl kad buvo gal ir neblogai, gal ir buvo malonus mainai ir taip toliau. Bet o čia pinigai, vaikai, alimentai, reikalai gali norėti. Baimės rodo šeima. Va čia nematomai vietoj rodoma šeima. Jisai po kurio laiko pradės galvoti apie šeimą. O čia teismai reikalai arba atgimimo korta. Paskambins, apsireikš, gali norėti ryšį atstatyti, gali liūdėti. Save jis dabar mato puikiu nepriklausomu vienu. Taip, viltis ir baimės, kad jisai gali manipuliuoti visais.
ir kaip viskas gausis, kad jam sugrius jo planai. Ir kai sugrius jo planai, tada jis gali užsinorėti grįžti. Sustings situacija, atsiras tam tikras trūkumas, jisai... Situacija pablogės su kompanijom moterim ir atsiranda problemos, užsibaigia tas jo etapas, kai jis supranta, kad jo įsivaizdavimai ateityje, koks jo gyvenimas dabar be šeimos bus, netitinka tikrovės, tada jis gali sugalvoti grįžti. Dabar pažiūrėsime, ar jums reikia jį priimti. Oi, viskas, nuo jūsų vėl viskas priklausys, jūs kalavijų karalienė, sprendimas jūsų, iliuzija, žiūrėkite, jeigu jūs jį priimsite, jūs atsidursite iliuzijose ir jūs, tik tai suprantate, čia yra tokia korta svaigulio, čia jūs tik apsvaigusi galite tokį nerimtą sprendimą padaryti. Ir jeigu jūs jį priimsite, viltis, kurias jūs sudėsite jį priimdama, maksimum 30% tik išsipildys, o 70% bus tik nusivylimas. Todėl iš šitos kortų kombinacijos matosi, kad kortus nerekomenduoja jo priimti atgal po to, kai jisai tenai turės visokiausių bėdų ir norės grįžti tik tada, kai jis turės bėdų, o ne todėl, kad jisai jūs myli tenai, vaikų pasilgo, suprato šeima kokia brangi. Iš tikrųjų, čia bus tik žodžiai ir iliuzijos, kur tokiais pasakojimais gali jūs sugraudinti ir jūs pradėsit galvoti, gal tikrai, suprantat, ir taip jūs gali apgauti. Motyvai visai bus kiti. Tai va toks šiandien jums kortų skaitimas. Formuokit savo gyvenimą, žiūrėkit savo vaikus, pinigus, namus. Jokių nuolaidų, jokių atvirų širdžių, jokių gailesčių. Viskas uždaryta istorija su šito vyriškiu. Organizuokit toliau savo gyvenimą pati ir tada viskas eisis kuo puikiausiai. Ne, kaip sakyt, nepakipkite. Va dabartiniai situacijoje abejonėse. O gal jis grįš, o gal dar bus šeima, o gal čia viskas tarp mūsų bus gerai. Nieko gero nebus. Nieko gerai jau nebebus. Jau viskas yra blogai ir bus dar blogiau. Va tą turėkit omeny, padarykit sprendimą, jums palengvės ir tada viskas eisis po truputėlį, kaip sakoma, į kalną naujam gyvenimui jūsų. Apkabinu, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.